paprasčiausias paaiškinimas tai mano santykis su mašinomis. Ar tai būtų printeriai, ar tai būtų telefonas, kamera, mašina mano, su kuria aš važiuoju atlikti įvairiausias užduotis, ar kompiuterinės programos. Ir pastatydamas tos du subjektus, žmogų ir mašiną, aš bandau atrasti visas blogiausias situacijas, kokios galėtų atsitikti tarp žmogaus ir mašinos sinchronizacijos. Ir aš tame matau ar apokalipsinį scenarijų, ar kažką panašaus. Ir tai sukelia tokią didelę baimę, kad norisi atsitraukti nuo mašinos, norisi pamiršti visas technologijas. Ir ta baimė atrodo, kad būtų netikra. Ir galbūt ta baimė net iš daugybės tūkstantmečių perkelta, tarkim, tikriausiai esate girdėję istoriją apie Saturną, kuris savo vaikus ar vaiką perkrečia per pusę. Tai pavyzdžiui, šitam paveiksle aš vaizduoju atverstą knygą ir Gojos piešinį to titano milžino. Bet šitame paveiksle mergina susitinka su savo šešėliu ir jos šešėlis atsispindi jai kito intelekto formą. Ir kairėje, jos dešinėje rankoje vaizduojamas monarchijos simbolis, kuris aprašomas Biblijoje ir pavadinimas yra šventoji granata. Jinai gali suskaidyti priešus į gabaliukus, bet jų pilnai nesunaikina. Ir čia šitame paveiksle vaizduojamas tas nenorėjimas augti, nenorėjimas tobulėti ir liepimas kažkokios tai figūros didesnės kaip milžino, to titano, blogiečio kažkokio tėvo figūros, kuri neleidžia kažko tai atrasti. Ir čia aš simbolizuoju jauną žmogų, vaiką, kuris turi pilną pasirinkimą sukurti savo sodą. Ir galių šitų, ar ne? Jo, ir tos galios pačios paprasčiausios, tai mėgautis maistu, veikti tai, ką nori ir turėti pilną kontrolės ties savo emocijomis ir kad nereikėtų jausti neaiškios baimės, norint veikti, judėti. O kad veikti ir judėti, vaikas geria pieną. Pienas yra gyvybės šaltinis. Taip, ir čia šitas paveikslas ir su Vilniumi tuo pačiu, ar ne? Nes tu jau čia pereini ir prie to miesto simbolikos. Tai papasakok išsiliškai ir gal pamojuosi ir tolimesnius parodysi, kas Vilnius simbolizuoja, ar ne? Jo. Tai šis paveikslas simbolizuoja pieno lašą. Pienas, kai yra išmetamas lašas į pieną, pieno lašas išmetamas į tą pieną, tai jisai gali sukurti kažkokiais gravitacijos dėsniais, tas lašas išmetamas ir pasidaro karūna. Šitam paveiksle aš pamėginau personifikuoti kiekvieno pieno lašo kaip charakterį, vaizduodamas moters atvaizdą. Bet tas moters atvaizdas pavirsta į devą ar kažkokią tai būtybę, kuri pieno gravitacijos principais šiuo atveju gali skristi. Ir tuo pačiu toks įvykis galėtų netyčia atsikurti kokioj nors tai diskotekoje, kur žmonės sustotų apskritimu ir pajustų pieno lašo skridimo formą.
kad šį paveikslą nutapyti, man reikėjo nutapyti, aš greitai jums parodysiu, man reikėjo nutapyti šį paveikslą. Tai jisai buvo kaip pirmapradis. Ir apačioje aš pavaizdavau ar įklijavau būgną ir su tokia idėja, kad ir tą idėją išreikšti tinka klausimas, kaip skambėtų būgnas, jeigu jisai yra liečiamas skraidančios būtybės arba devos, kuri gali nusileisti iš dangaus į žemę. Taip. Šita paroda pačioj pradžioje buvo idėja pavadinti Geležinis vilkas. Bet tame geležinėme vilke Gedimino sapnas turi košmariškų motyvų. Jisai turi eiti pas Lizdeiką, aiškintis, ką reiškia tas išraukšmas. Ir tuomet Lizdeikai tik pasakius, ką reiškia sapnas, tuomet Gediminas nusprendžia, kas turėtų būti. Man tai labai užgavo savo kaip pasitikėjimą savimi ir aš pagalvojau, kad nėra įdomu buvę kažkokie tai kunigaikščiai ar dar kažkas, bet įdomiausia yra, ką aš pats kaip žmogus jaučiu. Ir tai matosi šitame mano autoportrete pavadinimu Atlasas jaukas. Jame aš vaizduoju nenorą kariauti, nenorą žudyti ir tuo pačiu šis paveikslas yra sąsaja su Gedimino medžioklė ir galynėjimusi su tautininkais. Šitame paveiksle aš tiesiog vaizduoju save ir tai, kas galėtų būti galvijai. Ir pasakoju apie istoriją, kaip žmonės ir civilizacija maitinasi iš vidaus. Taip pat ant šito kamuolio aš esu pakibęs kažkur tai virš miesto, virš Vilniaus. Ir atsikabinęs nuo kryžiaus, mano rankos yra atsikabinusios. Aš mąstau, ar man šokti į tą miestą, į jaunimo susirinkimą. Bet jei miestas atsibosta, aš visą laiką galiu grįžti, tarkim, šitame paveiksle į meditaciją. Ir šiame paveiksle būtent aš medituoju apie Egipto auksinį vėją. Miestas atsibosta, aš visada grįžtu į sodą, į savo senelio sodą. Nes tenai senelis jau senai augina obelis, slyvas, žirnius, braškes ir visokius tokius dalykus. Man net nereikia eiti į parduotuvę. Šitam paveiksle mergina ištiesus rankas į viršų yra inspiruota filmo Žorada sodas 95 metų filmas, slovakų filmas. Ir visiems rekomenduoju pažiūrėti, jeigu neturėsit ką veikti, filmą 95 metų The Garden. Ir tame filme yra scena labai panaši į šią pakibusią moterį. Pakibusią 11 cm virš stalo. Tenai mes stovėjom prie paveikslo, aš dabar nuo šito ir grįžtu tenai. Tenai stovėjom prie paveikslo, kuris buvo sukurtas pradedant nuo šio Da
papėdėj paveikslo yra 2 čerubimai. Jie neturi kojų ir čia perteikdamas moters, vaiko ar kažkokio tai gyvulio atvaizde, aš pabandžiau pavaizduoti tą neįmanomą intelektą, tą užmirštamą jausmą, kuris pradingsta ir niekada nebebus galima jo pasiekti. Tai kad ir čia vaikas, tapyboje man pavirsta ši būtybė visatų kūrėja. Ir aš pagalvojau, kad jinai gali išpūsti savo kvėpavimu, savo pranajamą, išpūsti gyvybę. Ir tenai jau matosi tos mano idėjos realizavimas, bandymas pavaizduoti tas visatos teniso kamuoliukas. Tuo pačiu šis paveikslas yra kaip mano autoportretas, mano studijos, mano laboratorijos akimirka, kurioje aš tapau merginas, moteris ir save pavaizduoju sparnų pavidalu ir nusileidžiu kaip plunksna. O kodėl plunksna? Todėl, kad aš manau, kad tapyba yra tokia, jinai ir labai laisva ir lengva, bet tuo pačiu turi funkciją, kaip plunksna. Tai tada. Kitose pavidaluose. Jo, šitie paveikslai turėtų pavirsti į animacinį filmuką. Pavyzdžiui, šita mergina turi gebėjimą, jinai labai tokia velaskiziška, bet jinai neatiduoda miesto raktų nugalėtojam. Bet jinai gali su vėliava balta teleportuotis į įvairiausius savo vėliavos viršui, sulaužyti perspektyvos dėsnius ir keliauti šiuo atveju į šitą Juodkalniją, į Budvą, jas pliažą. Tai jo, aš norėčiau savo paveikslus atrasti laiko ir resursų, kad juos paversti istorijomis. Nes aš matau, kokios istorijos galėtų būti, bet galbūt šitie paveikslai mūsų vaizduotėje sumiksavus su čia grojančia muzika pavirsta tais tuom, ko aš ir norėjau, kad jie būtų. Gerai, tai ačiū labai, Tadai, dar